bronić ropę. Ačiū pirmininkė. Už genetiškai modifikuotų organizmų klausimą atsakingas kaimo reikalų komitetas Lietuvos parlamente šiandieną priėmė istorinį sprendimą. Nuspręsta, kad Lietuva, pasinaudodama ES direktyvą numeris 412, visa apimtimi sieks tapti GMO produkcijos auginimą draudžiančią valstybę. Taip pat Lietuvos Seimas įsipareigoja ieškoti priemonių, kaip riboti GMO pašarų patekimą į Lietuvos rinką. Sveikinu šį racionalų sprendimą, kuris turėtų tapti pavyzdžiui ir kitoms valstybėms narėms. Savo ruoštų raginu visas ES institucijas garbingai priimti šią piliečių vartotojų išreikštą valią ir užtikrinti realias galimybės kiekvienai valstybei nariai atsiriboti nuo GMO auginimo savo teritorijose. Noriu kreiptis tiek į Europos parlamentą, tiek į komisiją, kad procedūros reguliuojančios valstybės narių valią pasirinkti laisvos nuo GMO šalies statusą nebūtų apipintos perdėtais biurokratiniais reikalavimais, o valstybės turėtų realią, ne tik teorinę galimybę iš tiesų atsiriboti nuo GMO. Ačiū. Ačiū. Adesso onorevole Laura Ferrara. Prego. Grazie Presidente. A distanza di 14 anni, la Corte europea dei diritti dell'uomo ha condannato l'Italia per reato di tortura.